ganėtinai atjaunėjo, pasipildėme jaunesniais vaikinais, iš ten yra Ivano Šabaučiaus, iš Žalgiriečio futbolo akademijos. Tikimės, kad jaunimas irgi garbingai tęs tradicijas Vilniaus futbolo, sėkmingai atstovaus Žalgirio B komandą ir stengsimės, kad jie pirmoje lygoje įgautų kuo daugiau patirties, kad kuo labiau atsiskleistų kaip asmenybės ir kaip futbolininkai. Taipogi taip ruošime žaidėjus pirmos komandos sudėčiai. Pasirengimą pradėjome prieš 8 savaites. Treniravomės visą laiką lauke, Senvagės mokyklos stadione. Treniravomės su jaunuoliais, kurie dalyvavo sportinė klasė. Tai kartais turėdavom po 2 treniruotės į dieną, kartais po 1. Savaitgaliai žaidėme rungtynės, taipogi dalyvavome Snaigės turnyre čia Vilniuje. Sužaidėme 2 tarptautinio lygio rungtynės su Daugpilio komanda iš Latvijos. Žaidėme su Senduvais pirmos lygos, tai rungtynės buvo įvairios, buvo ir lengvesnių rungtynių, šiek tiek ir sunkesnių rungtynių, tai per jas išbandėme daug naujų dalykų, išbandėme tiek atakoje, tiek gynime, naujas taktinės schemas, naujus žaidėjus, naujos pozicijos, tai aš manau, kad sąlygas turėjome geras, žaidėjai dalyvavo noriai, tai pasirengimo vertinu ganėtinai gerai. Nusiteikę gerai, turim daug ambicijų, manau, išsikelsim tikrai aukštus tikslus ir žaisim savo žaidimą. Praeitais metais buvo vyresnių žaidėjų, jie išėjo ten į kitos komandos ir dabar, aš manau, vis tiek nenusileisim pirmo lygoj. Į sezoną startu pamatysite, kad mūsų žaidimas vis gerės ir gerės. Ir manau, žiūrovams bus labai džiugu matyti mūsų žaidimą ir mūsų pergalę.